geras rungtynės, smagias rungtynės, pagaliau iškovota pergalė. Kaip ir minėjau prieš tai po rungtynio komentarė, tai be abejo didžiausiai džiaugsmas, kad pagaliau grįžti namo, galės į sūnų į akis pažiūrėti ir žinoma pagaliau ir tėčiui tą pirmą pergalę ir mamai ir visiems smagu labai. Kitas dalykas, nežinau, iš tikrųjų emocijos fantastinės tikrai yra, pirma ta pergalė, bet viskas dar yra, kas vyksta ir už aikštelės. Ir šiai dienai, kas pasaulį darosi ir Lietuvoj, kas darosi su visais pranešimais, tai nežinau, kartais tą krepšinį irgi numuša į šoną. Tai čia yra, čia manau, kur turi būti pagrindinės temos. Grįžtant ar vis tiek šiek tiek prie krepšinio, psichologiškai turbūt irgi labai svarbi pergalė tiek jums kaip treneriui, tiek ir bendrai visai komandai, kad na, po, ypač po tų skaudžių tokių nesėkmių sezono pradžiai. Tai be abejo, aišku, tai yra pergalė, tai yra pakilėjimas, žinom, kaip sunkiai dirbom, kaip jo siekiam ir Ir kart momentais atrodavo, kad žaidžiam tą gerą krepšinį, o šiandieną ypatingai ketvirtajam kelinį susitvarkėm ir gynyboje, ir polime, tai labai džiugu ir tikrai manau, kad tai bus geras atsispyrimas pagaliau mūsų ilgam maratone LKL. Vieno žaidėjo konkrečiai pasirodymo išskiriant, Nikas Vardas, kur jūs jį radot? Kur aš jį radau? Radomės į Kosovę pas trenerį Žydrūną Urbaną ir iš tikrųjų jo atsiliepimai labai padėjo tai, kad jisai yra šitoj komandoj ir ačiū treneriui, kad jisai pasakė tiesą, kad tai yra geras žaidėjas ir mes dėl to jį ir turime čia. Bendrai iš viso trys debiutai šį vakarą ir Ryanas Larsonas ir Aurimas Majauskas ir jau minėtas Vardas, kokį įspūdį paliko, galite ir išskirti individualiai? Na, paliko gerą įspūdį, iš tikrųjų nežinau, ko tikėti šiandieną rungtynėse, nes treniruotės iš karto pasimatė, kad treniruočių lygis pakilo aukštyn, bet tai buvo dvi treniruotės. Aurimas pasijungė tik vakar vakare prieš pat, Nikas atskrido irgi dieną prieš tai, Ryanas atskrido kažkiek anksčiau, bet tada buvo rungtynės, kitą dieną mes turėjom laisvais, nesitreniravo ir tą įspūdį jūs patys matėt, kaip jie žaidė, tikrai pirmas įspūdis geras ir labai tikiuosi, kad tas pirmas įspūdis nebus apgulingas ir tas visas žaidimas jų tęsis tolin. Dar apie pačias rungtynės irgi kalbant, ketvirtam kelinį dar turėjot minus 6 ten kelinio pradžioj, paskui perlaužėt ten atkarpą, reikėtų paskaičiuoti, bet solidi labai atkarpa laimėta. Kur pagrindiniai tie dalykai, kurie lėmė, kad perlaužėt rungtynės? Pagrindinis dalykas, kuris lėmė, kad mes nesulūžom. Mes turėjome minutės per traukėlį ir aš pasakiau žaidėjams, jeigu mes šitą gynybą sustabdysime, mes tikrai laimėsime rungtynės. Jie išėjo, jie sustabdė tą jų ataką ir tada įvyko perlaužimas ir jie patikėjo savim ir pradėjome tiesiog žaisti ant bangos ir man beliko tiesiog mėgauti žaidimu ir žiūrėti, kaip jie gražiai žaidžia. Labas vakaras, sveikinimai Gargždų komandai su pasiekta pergalė. Ketvirtam kelinį visiškai sustojo tiek mūsų puolimas, o gynybos ir taip tris kelinius nebuvo. Tai kaip ir buvo galima atspėti ir per rungtynių ilgąją pertrauką laimės gynybą, bet tai Gargždai tą ir padarė, kad tam kelinį susigynė, o mes ne. Būtent apie tą ketvirtą kelinį turėjot, ten dar ketvirtą kelinį metu turi plus 6, paskui Gargždų komandos labai gera atkarpa, kokias dar priežastis įvardintumėt? Tai tradicinės mūsų rungtynės su viena didelė bloga atkarpa, šį kartą 10-0, kai mes paleidžiam vadžias. Ir 2 minutės pertraukėlės nepadėjo. Reiškia, treneris netaip kažką daro. Tai ne, be išimties visos šio sezono rungtynės mum kainuoja viena atkarpa. Vienose didesnė, kitose mažesnė. Tai va taip. Kalbėjom ir po praeitų rungtynių Kėdainiuose apie tą didelį pražangų skaičių, šį vakar 25 pražangos, kiek per daug gal momentais to agresyvumo buvo? Ne, aš manau, kad mūsų žaidėjai tiesiog nori padėti varžovam, nu, 30 vėl baudų mesta, mes metam 8, įmetam 84 taškus, mesdami 8 baudas, tai ta prasme mes tos agresijos kaip ir norim iš jų, abiejose aikštelės pusėse, bet polime, jeigu taip sakykim, kad mes tuos metimus susikūrėm ir laisvus, tai polimas 84 taškai su 12 taškų tik tai ketvirtam kelinį, tai tas polimos skaičius geras, bet gynyba tai. Bet žinot, čia jau kelintą kartą kalbu apie tą patį, agresyvumas, mes jį akcentuojam, mes pasirodo per rungtynės kitaip jį suprantam, labai daug prie bonuso situacijų, labai daug vėluojančių pagalbų,
O kai tu vėluoji, tu neužsiemi geros padėties ir gauni pražangą, tai atgal į mokyklą. Negaliu nepaklausti apie Niką Vordą ir jo pasirodymą. Taip. Nustebino visus, turbūt ir jūs kažkiek nustebino. Nežinau. Nenuvertina Niko Vordo tiesiog, jeigu tu leidi žaidėjui daryti, ką jisai noris ir darys. Tai vėlgi matėm tą jo ir statistiką, ir jo žaidimą Kosove. Žinojom, kokio tipo yra žaidėjas, žinojom, ko tikėtis. Bet tiesiog mes nieko nedarėm, kad tai sustabdyti. Tai tas ir yra liūdniausia, kai tu matai, kad vienas arba du žmonės pajaučia žaidimą ir tu nebandai jo stabdyti, nebandai priversti jį žaisti taip, kaip jis nenori žaisti, o tu tiesiog leidi jam dominuoti. Bet čia viskas prasideda nuo treniravimo. Blogai išreikalauta tam tikri dalykai, kurie mums tradiciškai beveik 100 taškų kiekvienas rungtynės kainuoja.